Dėmesio mėlėjai, kokia pirma mintis šauna, ateina į galvą, kai girdite žodį hipnozė? Aš net nebejoju, kad žmonės galima suskirstyti į tris pagrindinės kategorijas. Viena kategorija, pirma kategorija, tie žmonės, kurie žino, kas yra hipnozė, yra su to susidūrę, galėtų apie tai papasakoti gana tiksliai, aiškiai ir suprantamai. Tokių žmonių greičiausiai nėra daug. Yra kita kategorija žmonių, kurie žino šitą žodį, nežino, ką jis iš tikrųjų reiškia, bet sako, kad tai yra blogai ir padoro žmonės tokiais dalykais neusima. Ir trečia kategorija, tokių žmonių irgi yra tikrai, ir nemažas kiekis. Ir trečia kategorija žmonių, kurie lyg ir girdėjo, lyg ir matė, lyg ir skaitė, kažkur susidūrė filme kokiam nors, knygoj skaitė, arba ten populiarioj psichologijai, tikslios savo nuomonės neturi, bet sako, faina, tai turėtų būti faina. Tai mano šis įrašas ir visi kiti su hipnoze, apie hipnozę įrašai bus šitoms dviems grupėms žmonių. Smalsaukit, domėkitės. Baltos pirštinės, kodėl baltos pirštinės? Ir vienas iš mitų, kad jau būtinai, kad įvyktų kažkoks tai hipnotinis seansas, kad būtų hipnotinis rezultatas, reikalingas, ypatingas kažkoks pasiruošimas. Taip, visi šitie elementai, jie prideda magijos, baltosios tokios magijos, prideda dėmesio sutelkimo, žmogaus dėmesio valdymo, bet yra tik tai aksesuaras, nedaugiau. Tiesa, gali būti, kad tam tikruose renginiuose, ten, kur yra estradinės hipnozės pasirodymai, beje, Lietuvoje reikėtų gerai paieškoti, kad tai būtų, kad tai vyktų mentalistų, mes Lietuvoje turim keletą, tai jie įvaldė yra hipnozės technikas, tai nėra būtinas aksesuaras, tai daugiau yra šou elementas, todėl aš pirštinės nusiimu, kai reikia, aš jomis naudojusi, o dabar jos tiesiog tegul pabūna šalia. Taigi, mėlėjai, hipnozė. Kažkur tai nuo viduramžių žinomas šitas metodas ir Paracelsis buvo pirmas žmogus, gydytojas, kuris jau pasakė, kad galimas gydymas žodžiu arba poveikis žodžiu. Tai hipnozės teorijos vadovėlių rašytojai visada paminė legendinį gydytoją Paracelsį, o paskui kitas žmogus, kuris jau įtraukė į savo knygą žodį hipnozė, tai buvo François Antoanas Mesmeras, gydytojas, kuris tikėjo arba buvo įsitikinęs tuo, kad kaip gyvūnas už prikausto kito gyvūno dėmesį, stambesnis gyvūnas prikausto kito gyvūno dėmesį, grobuonis auka, tai greičiausiai toks gyvūninis magnetizmas yra būdingas ir žmonėms yra toksai ir žmonių magnetizmas, tiesa, ne visi žmonės tuo yra apdovanoti, tokiu vat sugebėjimu sutelkti kito žmogaus dėmesį, ne visi turi tos pusiausvyrą tokią viduje savo, bet tie, kurie apdovanoti, tie gali padėti, pagydyti kitus žmonės. Nu, tarsi žmogus yra indas, pilnas fluidų, ir jeigu su tais vis vienas žmogus yra viskas tvarkoj, pusiausvyrą su tais fluidais, jis gali jos skleisti ir kiti žmonės prisilieti arba kažkaip kitaip kontaktuodami gali pagyti. Legendos sklinda apie François Antoine Mesmerą, kad ten jisai prisiliesdavo prie medžio ir eidavo žmonės, kurie neturėjo pakankamai pinigų, prisiliesdavo prie to medžio, jis buvo įsitikinę, kad į juos įteka mesmero energija, jie pasveiksta ir taip toliau, taip toliau. Kryptis, kuri išsivystė, taip pradžia buvo tokia hipnozės, ir vadinasi mesmerizmas, ir netgi dabar galima rasti dar mesmerio pasiekėjų, mesmeristų, kurie naudojasi būtent jo metodais. Jis buvo fantastiškas žmogus, tikrai padarė didelį darbą, o bet tačiau mes keliaukime į priekį. 19 amžius, šiek tiek daugiau negu per pusę, antrą pusę, karai, visokie kitokie reikalai, vis dar neatrastas, tiksliau dar buvo neatrastas eteris, nesukurtas chloroformas ir kažkokiu tai būdu reikėjo sukelti žmonėms nuskausminimą. Tai reiškia, darant operacijas, kad tai būtų lengviau, paprasčiau ir pigiau. Jau buvo akių gydytojas, vienas iš akių gydytojų, Berods Jamesas Bredas, kuris pamatęs cirko pasirodymą, kur artistas sugebėjo įvesti vieną iš dalyvių, vieną iš žiūrovų į tokią būseną ir ten adatai durti į ranką ir tas nesipriešino, sako, kaip tu tai darai?
Tai išmokęs šito metodo, jisai pradėjo taikyti šiuos metodus, šitą anesteziją, tai yra nuskausminimą operacijų metu. Tiesa, tai truko nedaug, ten maždaug per metus laiko buvo atrastas eteris, sukurtas chloroformas ir nuskausminimas iš karto hipnozė nuėjo į antrą planą. Tai link kur suku, kad hipnozė turi labai geras ir gilias tradicijas, jeigu taip galima pasakyti, yra efektyvus metodas daryti įtaką ypatingai terapiniam kontekste, ir meistro rankose tai gali būti kaip ir visi geri dalykai sprendimas, na, o kitų rankose tai, bet apie juos mes nekalbėsime, patraukime į šoną. Tai dabar vienas įdomesnių tokių dalykų, ką dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad hipnozė turi skirtingą tokį atspalvį. Yra žmonių, kaip ir sakiau, tais kategorijos, yra žmonių, kurie sako, tai yra geras metodas ir meistro rankose tikrai tai yra pasiekiantis, su juo galima pasiekti gerų ir gražių rezultatų. Ir dėka va, to tokio sugebėjimo, ne tik tas metodas, dėl to, kad jisai naudojamas yra kitų žmonių, va, išnaudojant tas fiziologinius ypatumus, tos vadinamus fenomenus iššaukiant, žmonės jo bijo. Na, tai pabrėšiu, kad būtų faina, kad šito dalyku užsiimtų specialistai. Kad hipnozę naudotų savo praktikoje specialistai. Ne plačiai pasiekiama tai būtų visiems, o specialistai tiesa, mes gyvenam 21 amžiui, literatūros daug, labai daug metodų, būdų, tam pačiam internete galima rasti, nu kaip tuo įvaldyti vieną arba kitą hipnotinį instrumentą arba metodą ir pritaikyti savo praktikui. Beje, kiekvienas iš jūsų, kai norite greitai palsėti, jūs galite tai puikiausiai padaryti savim. Atsigulti, atsipalaiduoti, užmerkti akis ir ramių savo lėtų balsų, įtikinančių save balsų, savo sakyti, aš ramus, aš atsipalaidavęs, aš ilsiuosi, aš tuo užmigsiu ir užmigsiu taip pakankamai gerai, kad per trumpą laiką palsėsiu, kai nubūsiu, pavyzdžiui, po 15 minučių jausiuosi gerai, palsėjęs, atsigavęs, kupinas jėgų ir galėsiu dirbti toliau. Ir keletą kartų savo tokią komandą pakartojus, net nebejoju, kad po vieno, antro, trečio arba penkto karto jūs išmokysit save, tai yra savo smegenis, pailsėti per trumpą laiką. Tai vadinama savihipnozė, autohipnozė. Ar tai stebuklinga piliulė? Ne, bet tikėti to reikia. Jeigu netikėsi, greičiausiai taip ir nebus. Tai apie stebuklingą piliulę arba apie tą patikėjimo fenomeną. Dar viena asmenybė, Emilis Kiuji, kuris turėjo savo tokį atradimą, vaistininkas, jisai darė įvairiausius stebėjimus ir pastebėjo, kad jeigu žmogui pasakai gerą žodį, žmogus sveiksta greičiau. Tai jis netgi darydavo tokį eksperimentą, kad duodavo paprastą ten kažkokį tai vandens stiklinę ir sakydavo žmogui, kad čia ypatingas vaistas yra, jeigu tu išgersi, pamatysi, kai tu išgersi, laikysi su tokio ritualo, matysi, greičiau pasveiksi. Tai tas placebo efektas buvo atrastas, o Emilis Kiuji jį tiesiog įtvirtino arba atnešė, jis pastiprino jį mokslę ir nuo to laiko įtikinėjimas arba savitaigos tas principas jisai prigijo. Tai Emilis Kiuji dar viena asmenybė ir kodėl apie jį kalbu, jo frazė, kurią jisai sakydavo, kurią padovanodavo savo pacientam, savo ligoniam, buvo tokia, su kiekviena diena visame kame aš vis geriau ir geriau jaučiuosi. Ir va šitą frazę jisai rekomendavo sakyti savo klientam, savo pacientam, jis buvo gydytojas, vaistininkas, 3 kartus per dieną, po 21 kartą, toks buvo tikėjimas, tai buvo jisai įsitikinęs, kad žmogus savo taip sakydamas, tokiu balsu, savei tikinančiu balsu, jog žmogus patikės to, kad su kiekviena diena, visame kame, jam vis geriau ir geriau, arba aš sveikstu. Jau kokia ten ta frazė buvo tokia, bet jeigu savo kasdienybei norite tai naudoti, rekomenduoju turėti 21 karoliuko apyrankę ir karoliuką tą leidi vieną po kito, tokį kaip rožinį, ir sakai, su kiekviena diena, visame kame, man vis geriau ir geriau, ir pridėti, sekasi. Vat jums ir savihipnozė, autohipnozė. Toliau kitose įrašuose bus istorijų ir bus pasidalinimų patirtimų apie tai, kas yra klasikinė hipnozė, kas yra eriksoninė hipnozė, kokie tarp jų panašumai ir skirtumai, kokios yra technikos, kas yra transas, kas yra hipnozė. Žodžiu, žiūrėkit, mėgaukitės, gilininkitės, mėkit kanalą ir iki susižiūrėjimo.